Labas vakaras. Man truputį netikėta ir labai malonu čia būti. Iš karto įspėju, kad bus tokių, pavadinkime, netikėtumų. Manykit, kad taip ir turi būti. Ir jeigu per daug įsikalbėsiu, tai stabdykit. Gerai. Pradėsiu nuo to, nuo ko ir pradėjau iš tikrųjų, kai tik išmokau trupučiu groti gitarą. Sukūriau 3 dainas iš karto pagal vienos, nežinau, poetės anesteziologės Dalios Ramoškaitės tekstus. Tai vieną iš jų ir pagrosiu. Kaip tu mane surasi, jeigu debesys tamsus ir sunkus, metas skausminga šešėlį ant rūdijančios perkių žolės. Kaip tu mane išgirsi, jeigu žodžiai prarado spalvą ir rieda tarytum grumstai akla nebilia žemė. O lietus baištus tartum paukštis glaudžias prie mano veido, svetimas neprijaukintas kaip tavo lėta ranka. Kaip tu mane surasi, kaip tu mane išgirsi, tu išmokai gyventi be skausmo, tai gyvenk. Tu išmokai gyventi